filmuoju. Tai fotografuoji, tenai dedu pas tavo aparat. Ai, va, tai gerai, rašinėjai. Viskas? Jo. Nu, aš tik būčiau filmuotas. Davai, raminį. Eik tu nakui. Kažkas pasė. Eik tu nakui, prabėjo, žiūrėk, pizė. Eik tu nakui. Eik tu nakui. Čia pat dabar. Adaliuk. Eik tu nakui. Pizė, radiatorių ragus. Parvažiavom namo, vadinu. Kaip tu čia taip, blėt? Kaip tu čia taip, aš nekvizdėjau? Na, ką? Nu, ką ne. Pizė, pizė. Kaip tvarkyti, da džiaugs, kad buferis nelėtų. Radiatorių, kas dajo? Radiatorių, kad radiatorių. Blėt, blėt. Eik tu nakai. Varo viskas. Tai čia. Eik tu nakai. Parvažiavom.